Sveiki visi. Labadiena. Jeigu kam įdomu, kodėl aš taip įdomiai apsirengęs, tai... tai šiandien yra mano paskutinė diena mokykloje. Šiandien aš baigiu mokyklą. Nu, dar aišku, egzaminai liko. Aišku, nespėjau darbą apsikirpti. Ir šiandien yra paskutinis skambutis mūsų mokykloje. Tai nuvažiuosim ten, kažkokia šventė, ten kažkas, kažkas. Tada dar paskui važiuosim su klasiokais, ar ten su klasės draugais, kaip jūsų lietuvių mokytoja turbūt mokė sakyt. Važiuosim į Trakus. Ir jeigu įdomu, kokį automobilį vairuojame šiandien, tai ištikėjom trumpas marmutužiukas. Kosto pasimt. Jisai kojas susigadino, tai jis negali atidėti, pareikia iki mokyklos pavežti. Tai labas gal? Tai labas. Kur važiuojam? Mokykla. Atvažiavom. Kaip įdriftinu gerai Kostą, ne? Neįsigandai. Užeikime. Malam. Nardis fakti? Jo. Kokybės skambutis. Labas, girdį. Ketvirta dabar bus ne? Aš galiu tave įkelti savo video. Nu, man tada visi, kaip aš nei pradės rašyti, ateis. Gerda, žinok, tas Andrius video. Gerai, gausi dėmesio. Ai, nu, žinok, tada galiu pasireklamuoti, mano Instagramas yra... Gerda, pas, koks mūsų Instagramas? Aš parašysiu. Ai, gerai, nu, tai va čia bus. Pašyk ir man... Bet aš nežinau, nežinai mano Instagram. Ne, aš. Rokai! Ir tavo telefonas, ką trašimu. Al. Čia feikas. Koks feikas? Žiūrėk, va. Toks kostiumas, tu man sakai, kad čia feik laikrodis. Feik kostiumas, feik laikrodis. Ja, tai man gal polo feik. Visas feik. O. Žiūrėk, neišėjo nuotrauką. Žiūri gražiai. Žiūri gražiai, ne? Kaip tavo suknelė. Rokas labai mėgsta su manim fotografuoti, kad net nuotraukas neišeina. Kas? Drola. Tas kaip verslis. Ką? Labas, man. Labas. Aš esu video vlogė. Ko jis čia skambina? O čia vardinės vietos, ar ne? Kur tu žuvo? Sveikas. Hello. Hello. Parašyta sėkmės gyvenimo kelyje.
Aš žinau mano pieštuką, mano mylimiausia partija. Labas. Labas. Ačiū tas. Sveiki, aš esu Vilniaus universiteto rektorė, Teisutė Universaitė. O aš Vilniaus Gedimino technikos universiteto rektorius Gediminas Technikaitis. Eržilas. Eržilas. Koks yra ilgiausias lietuviškas žodis ir kiek jame raidžių? O, apsidžiuokite logaritmą. Išvardinkite Lietuvos sostinę. Įvardinkite cheminį junginį, kuris sudaro 65% deguonies, 18% anglies, 10% vandenilio, 3 azoto, 1,5 fosforo ir 0,35 kalcio. Žmogus automobilis yra tunelio centre. Pro vieną tunelio galą jį labai greitai važiuoja automobilis. Pro kitą galą jį važiuoja traukinys. Po 3 sekundžių jūs atsitrenksite žmogų. Ką reikia daryti žmogui, kad liktų gyvas ir katastrofa neįvyktų? Koks tavo vardas? Labas, aš Andrius. Praškis TV 2, ne vienas, 2. YouTube, būtinai, prašau. Ačiū. Ir palaikinkit Martynos Vykotaitės nuotraukas per Instagram ir Facebook. Ačiū. Oficialioji dalis baigta mokykloje, dabar važiuosim tarkus, reikia užsipilti kurą ir gal persirengti, tada pasimt Roką ir Veroniką ir tada gal dar Richardą ir tada važiuosim į trakus. Taip sudaryk? Ai, nesidaro taip? Su mygtukai. Su kitokia, man kai nesidaro buvo, žinai. Turiu praktis, matai, kai gerų mašinų. O aš kaip... O kas kibinų paėmė? Važiuoja. Bet jis paimsi. Nice. Tu su jai galėsi dėsti, ką ne? O Ryčka? Ne, Ryčka nevažiuoja. Kodėl? Nu tai kad jisai... Nesrašo. Mes parašėm. Ačiū. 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 Dabar Ričardą nimsim, važiuojam pas į komandą. Labas. Važiuok šitlą greičiau. Dabar dar... Negražu filmuoti, kur bumbėjimas. Nestipriausiai atvažiavo į trakus. Į Amandulis, į Martyną, Veronika, Simukas. Dar du škadrių. Kas škadrių? Nu, Lukas ir Rokas. Nu jo. O kur jūsų sneksai? Kur jūsų kardukas? Ką? Kur jūsų dėgiukas? Mašina, viskas. Viską mašina palikė. O, dieve, čia rančiukų yra. Nu, tai ateina, atvarykit. O mes ir liksim? Jonai, promotion. Manau, kodėl? Promotion, ne? Traškis TV 2.
Pasasveikinkit. Na, durnis. Ateina Rokas su visom panom. Kada pagrindinė čia sėdi? Tačiau klausimas, kuri čia pagrindinė. Pamojuoja čia. Mes mojuom jiem, jie mojuoja mums. Ko nenupirko? Na, purš, na. Na, niekas nebuvo toks pradėjus. Gali kaip ką. O tai jūs padėjote? Jo. Šešiolika, o du atvarė ir nenupirko purškalo. Kaip aš atrodo, reikia laužą pagurt kokį dūmų. Wow. Ričardai, įdėl floro. Kaip pralošia aliasi? O tu dirbus jis kažkaip? Ne, nu turėjau šią vasarą į Turkiją skris, bet... Turkiją turėjau skris. Jonai! Jo! Ką ten valgai? Ne milka. Prašau nežiūrėkti iš mano kojinių, bet galim eiti iš vienos grupės iki kitos per kylių. Viltė šiandien taimeris. Turiu gerą darbą. Aš kaip tas užknisantis vaikas, kurio visi bando atsikratyti. Aš jai padedu. Ja. Labai palaikyk ir tu. Ir kaip tavo knygą? Čia pagreitina laiką, žinai. O kaip mano akiniai? Čia šiaip ne mano, bet... Bet tai dabar, tai kada... Lukas sakė, labai nori mano video papulti. Reikės pasakyti, kokį jokingą bairį. Dabar susijaužinu, nebežinu, ką jau pasakyti. Žiauri garis. Dabar labai šalta pasidarė, daug odų visur ir visi jau juda namo. Roka vos matas tas Rokas su savo to džempis. Prašom, nepalik šūklių, lauk jūsų tačkį. Ja, jau. Trys odai, vienu smūgį. Ką? Super, tu esi odų kovotojas. Odų karys. O tu? Na jo. Ja. O Gretė? O Gretė? Kur man dulis? O ten? Aš tai ir baigėsi mūsų kelionį į Trakus. Ačiū, kad žiūrėjo šitą video. Kitas video rytoj. Arba ne rytoj. Nes neklauso manęs, visą gerą. Klausom!